Varlėltė. Kai reikia kainos ir patarimo. Gamintoja šį telefoną pozicionuoja kaip įrenginį jaunimui, kuris mėgsta visur ir visada klausytis muzikos ir dievina asmenukės. O tai jau galima sakyti atskira tema, kuriai galima skirti daugybę gigabaitų, terabaitų, valandų, dienų ir mėnesių, tačiau šiandien ne apie tai. Taigi, koks yra ir ką siūlo Samsung Galaxy J7, pamadinysime išsiaiškinti šioje apžvalgoje. Dizaino prasme Samsung Galaxy J7 nuo savo pirmtako skiriasi minimaliai. Naujesnis dalykas čia tas, kad nepriklausomai nuo spalvinio varianto modelis yra praeinamas baltos, juodos ir auksinės spalvų, ekraną juosia sidabrinis aliuminio rėmelis. Dangtelis yra plasmasinis ir nuimamas. Telefono matmenys yra tokie – 151 ant 76 ir 7,8 mm. Įrenginys sveria 169 gramus. Priekinis skydelis stiklinis, viršutinėje jo dalyje yra garsiakalbis, apšvietimo ir jo artumo jutiklis bei kamera su blykste. Apatinėje tradicinis mechaninis Home mygtukas ir šalia du jutikliniai mygtukai. Galinėje korpuso dalyje yra kamera. Jos objektyve juosia metalinis rėmelis, o simetriškai šonuose metalinis garsiakalbio tinklelis ir blykste. Ant apatinės kraštinės yra micro USB mikrofono lizdas ir lizdas ausinių prijungimui. Garso valdymo mygtukai yra iš dešinės pusės, iš kairės įjungimo išjungimo mygtukas. Super AMOLED ekrano buvimas čia didelis ir bus privalumas. Kodėl? Paprasčiausiai dėl tos priežasties, kad įprastai žmonės nesitiki tokios kainos įrenginėje jį pamatyti. Samsung Galaxy J5 ekraną apibūdina tokie techniniai parametrai. 5,5 colio įstrižainė, HD pikselių raiška ir 267 pikseliai per colį tankis. Šiame išmaniajame gamintojas atsisakė automatinio ryškumo reguliavimo funkcijos. Tai reiškia, kad galite rankiniu būdu nustatyti tą ryškumo lygį, kuris jums atrodo patogus ir tiek, tačiau telefone yra patogus režimas lauke, kurio dėka net ir saulėtą dieną vaizdas ekrane bus ryškus ir gerai įžiūrimas. Tokį sprendimą gamintojas priėmė siekdamas prailginti baterijos veikimo laiką, atkuriamos ekranės spalvos yra labai tikroviškos, o matymo kampai pakankamai platus. Būtinai atkreipkite dėmesį į tai, kad įsigydami šį telefoną, tai yra Samsung Galaxy J7 varlė.lt internetinėje parduotuvėje, Samsung ekrano draudimą Galaxy Care gausite nemokamai. Netyčia sudaužius telefono ekraną, Samsung įsipareigoja savo įgaliotame techninės priežiūros centre jį pakeisti nauju. Išmanusis telefonas turi ličio jonų 3300 mAh talpos bateriją. Baterija yra keičiama, todėl tai patiks daugeliui potencialių klientų. Baterijos veikimo laikas, lyginant su ankstesniu, Galaxy J7 išaugo praktiškai 2 kartus. Pavyzdžiui, vaizdo įrašo atkūrimo laikas siekia daugiau nei 18 valandų, o naudojantis internetu baterija veikia daugiau nei 12 valandų. Baterijos pakanka daugiau nei 24 valandoms pokalbių. Vidutiniškai įprastai naudojantis išmaniuoji baterijos pakanka 3 paroms. Samsung Galaxy J7 turi tiek įprastą, tiek ekstremalų energijos taupimo režimus, kurie atjungdami tam tikras funkcijas prailgina telefono baterijos veikimo laiką. Taigi telefono baterija demonstruoja tikrą ilgą veikimo trukmę. Pilnas baterijos įkrovimas trunka maždaug 2,5 valandos. Priekinė kamera turi blykstę. Samsung Galaxy J7 išmanusis pozicionuojamas kaip įrenginys asmenukėms, nors tai tikrai nėra jo stipriausioji pusė. Priekinė kamera čia yra 5 megapikselių raiškos. Asmenukės gaunamas neblogos, tačiau stipriai skiriasi nuo tų, kurias leidžia užfiksuoti Samsung flagmanai, nors žymiai kokybiškesnės nei pavyksta nufotografuoti su kitų įrenginių kameromis. Pagrindinė kamera yra 13 megapikselių raiškos. Be automatinio režimo čia yra taip pat ir pro režimas, visų nustatymus leidžiantis pasirinkti savarankiškai. Nuotraukos gaunamas labai kokybiškos, kad ir kaip be būtų keista turint omenyje šio telefono kainą. Nuotraukų apdorojimo algoritmas veikia puikiai, todėl įprastomis sąlygomis galima mėgautis ryškiais kadrais, kurie lyginant su daugumos šios klasės įrenginių modeliais yra labai patrauklūs. Filmuoti galima tik Full HD raiškoje. Telefonas turi 8 branduolių Exynos 7870 procesorių su taktiniu dažniu iki 1,6 GHz ir Mali T830 vaizdo plokštė. RAM atminties čia rasime 2 GB. Įrenginys veikia pakankamai sklandžiai, programėlės įjungiamos greitai, jokių ryšio vėlavimo ar trukdžių telefonas nedemonstruoja. Samsung Galaxy J7 nepavadinsi lėtų įrenginių. Vidinės atminties čia yra 16 GB, iš kurių naudojimai yra prieinami 10,8 ir galimybė išplėsti atmintį microSD kortelės dėka iki 128 GB. Samsung Galaxy J7 vienas pirmųjų biudžetinių išmaniųjų, kuris veikia tos pačios operacinės sistemos pagrindu, kaip ir kompanijos flagmanai. Taip pat kaip flagmanas yra kituose modeliuose, čia rasime Smart Manager programą, kurios dėka galima valdyti atmintį, peržiūrėti nereikalingus failus ir panašiai. Taigi,
Samsung Galaxy J7 galima rekomenduoti tiems, kurie ieško vidutinės klasės įrenginio su ilgai veikiančia baterija. Išmanųjį galima pavadinti universaliu, tiek su naršymu internete, tiek su nuotraukomis, tiek su žaidimais, tiek su vaizdo įrašo filmukų peržiūrimas, čia jokių bėdų nėra. Asmenukių mėgėjai tikrai įvertins priekinės blystės buvimą ir nuotraukų kokybę. Varlė LT. Kai reikia kainos ir patarimo.